Akomponuodami dainom, mes dažnai naudojam kažkokį tai ritmą, mes kažkartais naudojame konkretų ritmą arba arpedžio. Bet galima juos ir miksuoti. Šiuo atveju rekomenduoju pasimokyti. Mes atskiriam bosą vieną konkrečiai ir paskui per apatinę stygas užgaunam žemyn ir grįžtam. Ir gaunasi ilgesnė nata kaip ketvirtinė vienas ir dvi aštuntinės du. Viens, du, viens, du, viens, du, viens, du. Ir šitas ritmas labai gražus, nes galima didinti tempą iki begalybės. Taigi aš jį vadinu tokiu linksmu, jis visą laiką pakelia nuotaikas. Taigi pradedam nuo lėčiau. Labai svarbu stebėti, kad dešinė ranka būtų pakankamai atpalaiduoti. Mes ryškiai užgaunam nykštį, tai yra kaip atrama. Ir lengvai. Kadangi nykščių užgaunamas garsas skamba ilgiau, aš keliu ranką truputį aukščiau, kad praeitų tas laikas. Viens, du. Nes taip užgauti ir sustabdyti, laukti yra sudėtinga. Visą laiką geriau judesi, ar ne? Kada mes judesi darom. Ir bosus gražu yra keisti. Taigi vėl reikalaus jūsų kantrybės. Su nykščiu pataikyti tiksliai į bosą. Ir paskui užgauti per apatinės trys kokias stygas keturias. Jeigu bus taip sunku, galite negrįžti atgal, kol kas pradėti tik tai su nykščiu. Viens ir į apačią du. Viens. Bet duoda kažkokį įvairesnį pulsavimą. Ir po biškį greitai. Taigi, aš noriu paversti dainą kažkokią tokią, padaryti ją linksmesnę. Panaudoju šitą ritmą ir puikiausiai tinka. Sėdėjo, vėjokis, topas ir šauniai, pamatė, svajokis, žyva tikrai. Vėjokis, vėjokis, nusprendė, nusišypsojo jam. Iškart kažkokia nuotaika pakyla. Pasimokinkite, nesigailėsite. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.